Nutariau sukurti serialą, kurį pavadinčiau Kaip aš apsiženinau su Neolife papildais. Noriu keletą žodžių pasakyti apie D vitaminą. Ir jų dalinuosi ne todėl, kad jis šiuo metu ypatingai yra reikalingas mūsų organizmui ir pasak medikų 80% Lietuvos gyventojų patiria stoką šito vitamino. Ne todėl, kad Neolife D vitaminas yra iš natūralių maistinių medžiagų, originali sudėtis D2, D3, be konservantų, dažiklių, be kažkokių tai susintetintų priemonių, prisideda prie energijos kiekio, nes tai D vitaminas dalyvauja ir serotonino gamyboje, laimės džiaugsmo hormono gamyboje. Jį pristatau todėl, kad turiu labai gerą patirtį. Po 2 mėnesių kelionės po Indiją mane aplankė gana užsitęsusi depresinė būsena. Būdavo, kad aš pabundu rytais ir iš karto jaučiu tokį emocinį skausmą ir vis, o ne, ir vėl nauja diena, viskas blogai. Po to rugpjūčio mėnesį aš susirgau kovido liga ir pradėjo slinkti kuokštais plaukai. Tikrai pradžiai lyg ir nekreipiau dėmesio, nu, nieko tokio, atsistatys, bet po to apėmė panika. Ir sužinojau, kad po COVID ligos būtina vartoti padidintais kiekiais D vitamino, C vitamino. Aš taip ir padariau. Nors tikėjimo, kad man padės, tikrai nebuvo. Praktiškai nei 1% nebuvo, nes aš vis dar kažkaip buvau įsitikinus, nu, šitie marketingai, šitie visi papildų platini. Po savaitės D vitamino vartojimo, pirmiausia, tai tą pajutau, tai aš jau rytais pabusdavau su nuostabiai gera nuotaika ir dideliu užtupsu energijos, pozityvios energijos. Plaukai nustojo slinkti, tiksliau sumažėjo kažkur tai po mėnesio, maždaug po 20 dienų vartojimo. Ir dar būdavo, bet jau labai labai buvo sumažėjęs slinkimas. O dabar kuo toliau, tuo labiau matau, kaip atsistato į tą anksčiau buvusią būseną.